Trečias kartas sako, nemeluoja, pažiūrėsim. O jeigu rimtai, tai nu ką, ruošimės, gerai ruošimės, kaip visą laiką truputėlį. Prasibėgom šiandien, padarėm apšilimą, kaip visą laiką treniruotė prieš varžybas iš vakaro. Pakartojom savo derinius, perėjom jų derinius, pamėtėm ir rytoj dar turėsim pamėtymą ir dar kelis jų derinius pažiūrėsim, pagalvosim, kaip gintis, tai prasme, bus rytoj video, treneriai parodys planą rungtynių ir bandysim jį vykdyti. Laisva diena buvo naudinga pailsėti, atsigauti? Nu, pusdienis laisvas. Jo, aišku, naudinga truputėlį atsigauti, jėgas atsatyti, kas norėjo pamiegojo, kas norėjo gal pasportavo truputėlį savarankiškai, o manau, kad tik į naudą išės, aišku. Kolių nestebintas Ispanijos pralaimėjimas Prancūzijai? Ne, nestebina, nes prancūzai gerą krepšinį žaidžia, fiziškai paremta, o ispanai gal truputėlį neįvertina, nežinau, prancūzų ir taip gavosi. O treneris ką akcentuoja prieš rungtynes su ispanais? Svarbiausia susikaupt, kaip sakant, nusiteikti varžybom ir gynybą be abejo, nes pas juos daug žaidėjų, kurie gali užbaigti atakas ir polamą į krepšinį tokį žaidžią, greito bėga, metą daug, ta prasme, reikia gerai gintis, grįžti namo greitai. Gynyba svarbiausia, manau, bus. Kur reikia sužaisti taip, kaip mokam, iš tikrųjų, aišku, šiek tiek gal, kad sektųsi, kad pataikytum savo metimus, kad dar keli žaidėjai įsijungtų, padėtų lyderiam ten. Ir gal labiausiai patikėti savo jėgomis, kaip prancūzai sakė, nebebijoti jų, gal reikia paprasčiausiai išėjti taip, kaip mes būtum dominuojantį komandą lyderiai ir lošti taip, ir manau, su tokiu užsivedimu, azartų norų turėtum ar pasisekti. O paties nestebina, kad ispanai netrodo taip, kaip, na, galbūt tikėjosi dauguma kontrolės, nes būt per pasirengimo rungtynėse žaidė geriau negu dabar žaidė. Žinot, jie lošia namuose su savo žiūrovais, savais teisėjais, tai tas, manau, irgi lėmė daug jiem tų pergalių tokiais skirtumais. Čia visai kitaip. Ir plius vis tiek visos komandos atvažiavę, čia jau lošė nedraugiškas varžybas. O jie, žinot, ir Europos čempionatė polėtai įsibėgėjo, bet daėjo iki galo, taip kad visi žino, kad stipri komanda, galinga ir kiekvienas varžybas gali išlošti. Ar jie dabar blogiau, prašiau lošė, nežinau. Manau, galutinis rezultatas parodys. Visur yra svarbi psichologija, kaip nusiteisi, kaip tu išeisi, taip ir žaisi. Taip, kad tikrai turim nusiteikti kietai, kovoti nuo pirmos minutės. Ir prancūzai parodė savo žaidimu, kad ispanai nelabai mėgsta to kietos kovos, tokio fizinio kontakto. Taip ir mes turim išeiti lygiai taip pat žaisti ir tada galim tikėtis pergalės. Ispanas kariau atlėmėti, galbūt labai pasitikėjęs imti komandą, ar norėsi nors jiems rodinti? Be abejo norėsi, bus papildomas stimulas. Ar čia nors galėtų patarti komandos treneriams apie tai, kaip jis treniruoja, koks jis yra treneris, ar nelabai reikėtų? O, treneris paklausė keletą klausimų, ką norėjau sužinoti, tą pasakėm, ta prasme, kokius maždaug dalykus daro, bet vis tiek čia yra čempionatas, kažką, gal kokią staigmeną paruošo, kažką negalima, taip 100% viską pasakyti.